Ignas Žakevičius pirmiausia yra šokėjas, kurio draugystė su šokiais prasidėjo dar vaikystėje, o pirmieji šokio žingsneliai išmokti dar vaikų darželyje. Laurynas mano, kad šokį jį įkvėpė ir liaudė šokį šokėją močiutė, su kuria kartu dalyvaudavo įvairiose šokių šventėse. O tikra meilė šokiams ir noro šokti įsižiebė paauglystėje, kai per televizoriaus ekraną pamatė breiko judesius. Tuomet Laurynas namuose išstumdė baldus ir bandė mokytis įdomų šokio technikos. Šiandien Laurynas yra žinomas šokėjas, jo sąskaitoje daug senės scenos kryžiai, šokių mokykla bei pirmasis Lietuvoje urbanistinio šokio teatras. Savo žmoną Airidą Laurynas taip pat sutiko šokių dėka. Šiandien kartu su žmona visus darbus dirba kartu ir šokių dėka garsina Lietuvos vardą. Darant su dideliu atsidavimu, darant darbus, veiklas, planuojant, svajojant, tai iš tikrųjų tai buvo per kokius du metus mes susiformavo komandą, pradėjom šokti, pradėjom dalyvauti renginiuose, pradėjom svajoti, o norėtume paruošti vienokį ar kitokį šou, kuris būtų galbūt įdomesnė linija, ne vien tik tai nustebinti žmogų. Tai mes su draugais jau apie tai svajojom. Bet apie teatrą, ar mokyklą, ar mokymą, tai kalbos nebuvo, nes mes patys viens kitą mokėm. Nebuvo mokytojų tada, patys mokėmės. Ir ilgainiui po truputį radosi daugiau pasirodymų įvairiose kontekstuose. Šokau į kabaretą, ko aš tik nešokau. Šokiai yra ne vienintelė Lauryno veikla. Be šokių Laurynas yra ir socialinis darbuotojas. Nors tiesiogiai nedirbo šio darbo, bet nemokamai moko šokti vaikus iš globos namų. Taip pat tuos, kurie turi psichologinį ar socialinį problemų. Laurynas pasakoja, kad šokis yra gydytojas, kuris padeda protui, kūnai ir sielai. Pats buvau nelengvas vaikas ir man patinka ir man įdomu, aš kažkaip vidu jaučiu, kad su jaunimu vaikais ar žmonėm, kuriem galbūt reikia pagalbos, arba aš visada savęs klausiu, o kodėl taip arba kitaip, kodėl jis taip elgiasi, ten prie vaikų su blogu elgesiu, tai yra man iššūkis ir man tai įdomu, eiti, kalbėti, galvoti, įsitraukti, tą vaiką ar žmogų įtraukti. Tai yra man iššūkis ir man įdomu, tas žmogiškas kažkoks tai bendravimas, apsikeitimas, bendruomenė apskritai. Kaip menas gali dabar pakeisti tą bendruomenę ir kokią įtaką jis gali turėti, kokią įtaką turi jaunuoliui arba žmogui įtraukimas į tam tikrą žmonių terpę, kurioje jisai gali pats augti ir tą terpę mokytis iš to žmogaus. Tai va, to dėka tų minčių mes bandome ir savo projektus įgyvenę įtraukti žmonės iš socialiai pažeidžiamų grupių, kiek įmanoma, ir patys kažkur važiuoti ir daryti tuos projektus. Šiuolaikiniais šokiais Laurynas su žmona Irida džiugina ir teatro gerbėjus. Jie įkūrė Lietuvoje vienintelį urbanistinį šokio teatrą. Šio teatro spektakliai sulaukė susidomėjimo visame pasaulyje, o pagrindinė spektaklio idėja, kad jie būtų artimi, pažįstami ir suprantami žmonėms. Visi teatrai turbūt ypatingi yra, kaip ir visi žmonės yra ypatingi. Tai ką mes bandom daryti arba ką pastebi kiti iš šalies, tai mes stengiamės nenutolinti temų, kurias mes nagrinėjam ir tai, kaip mes jas pristatom nuo pačių žiūrovų, nuo žmogaus, kažkokios fikcijos sukūrimo. Mes žiūrim į ateitį, toliai bandom nuspėti, galvoti, prognozuoti, bet tai turi būti žmogiška ir artima. Tai galbūt tai yra mūsų kažkoks varomasis variklis ir mūsų šokyje dažnai atsiranda būtinių veiksmų, būtinių judesių, kurie kartais atrodo ar tai šokis. Bet jeigu tu apie tai galvoji ir sąmoningai sudėlioji, tai yra šokis. Tai vat mes bandom priartinti tą emocinį lygį žinutę prie žmogaus, nes vis tiek šokis ateina į žmogaus, jis turi grįžti atgal žmogui. Šokantys žmonės yra bendruomenės nariai, sako Laurynas. Todėl jis siekia, kad kuo daugiau žmonių šoktų ir turėtų erdves, kur galėtų burtis. Kalbant apie visą tą koncepciją ir urbanistinio šokio ir plačiajo prasme šokio, kad daugiau žmonių šoktų, kad Lauer mūsų svajonė turėtų savo kažkokią didelę erdvę, centrą,
teatrą, kuriame būtų ir scena, kurioje galima būtų ir spektaklius rodyti. Ir toliau studijos mokinimuisi, rezidencijom, tokia erdvė grinai kultūrai, menui ir šokiui dedikuota ir kuri pačių pradžia buvo urbanistiniai šokiai kažkoks pogrindis ir dabar atsiranda į tokį lygį, kaip pavyzdžiui Vilniaus miesto šokio teatru tapom, juokiamės, sako, kažkada Rusy šokom, o dabar Vilniaus miesto šokio teatras. Tai tokie paradoksai atsiranda, kai tu tiki tuom, ką tu darai. Tai vat mūsų svajonė turėti tokį centrą, kuris jo, įtrauktų ir jaunuolius kažkaip tai stumtelėtų likti mene ir šokyje.